Telšiai buvo gautas iškvietimas, kad gali pakalimai net laikyti žiemos. Vyrą važiavom pažiūrėti, kam ir šaknis. Tai va, kibreli, esam šį rytą Telšiuose, 8:00. Nusikabinau stalažų priekabą, palikau bičius pasistatyti stalažus, šaunu biškį iki parduotuvės, paims kelis varštukus ir neužilga grįšiam, parodys, kol čia šiandien mes veiksim. Bus trumpa šiandien dein, aš manau, darbą. Daugiau bus reikalų pasistatyti stalažus ir nugriauti, negu kad patį darbą turėjom to veito čia. Tai va, tiek žinių. Žilevana, here we go again. Jaučiu, telšiškiai irgi pritars mane, kad šį veina geresnių statybinių medžiagų parduotuvių Telšiuose. Ir tai buvo ne reklama, tikrai ne reklama. Varau dibeliukų. Man ten nebija. Griaunam šalin stalažioką. Žodžiu, buvo atkeris tas pakalėms čia. Tai pritvirtinom, prisukom keikiai. Dabar stau stabilę paklibinau nejud. Nu ir ten dar va. Matosi va. Buvo dėžutį išplyšus ir biškai atkerus lens, tai susidėjom pagaliukus. Ir uždarėm tas dėžis visas. Ir uždėjau tokį raudoną vėjelintį. Iš likučios. Nu čia svarbu padaryti, kad nebėgto mundo. Ir visai kitas metas stogą keist, tai viskas te patė plėšyses, tai čia papigiam, kaip sakant, smūgiaus viskas lieka. Tai dar reik va čia dėžutį uždaryti. Pasižiūrėti, kaip tą ten vėlint laikos galą norėks uždėti kėt, išves pakeisti nuplėšus, nuėmus, prisokti pakalėm dabiškį iš apačios ir palėpti ten į viršų, pažiūrėti, kaip ten laikos tas trikampuks. Nes, žodžiu, viskas įbiškį papovi, patrėši, ganėtina nebloga ten ant viršaus. Ne kažkur bė daugi prisokti, bet kiekien tik prisuksim. Ūse nebebuvau, tai aukštą užlėpsio. Upt, o namelės to bažnyčius, kaip aš sakau, ne nama. Ką? Nulipau. Va šitep. Lopijam, žodžiu. Čia prilopijom, turėjau tokios dablikos, tai uždėjom, prisukom. Čia primušom į kertį, kad nebūtų tokios skilės, kavundo, jeigu lašies, tegul bėgi į apačią. Čia irgi va, uždarėme dėžutę, porą raniliokų, švent. Ten suvaržėm viskom, kad nenubertum, nenukrestų. Čia irgi iš apačios ton pakalėjimą persukom da visur suvarštukas. Ir dabar reik uždaryti iš galo ton dėžutį, pasidirbti. Situacijon, like this, like that. Mechanik Vir, ruletės Ulta Force. Atlaus kažkas koik naudoj laikiklį. Sakė patogusi. Gersa, ne? Pukštis į kabinį. Ir įdėti. Liuks. Žodžiu, uždarom čia veindėželį. Ir reik ten da palėpti. Va, ton šnipą pasitikrinti, kaip ten laikos tas vėjintis. Ir bus viskas. Čia gruodžiausio nebus estetiks. Bet nors kiaura nebėgs, vandoj vėja nepūs. Nu, atrodo šūda niek darbėlis, o pusdieniausiai nebės, kad tik nuo 8 rytą iki 5. Čia nukopėčių būtumėm da nebaigi, niką padaryti. Gerą, kad stalažą sugalvojim atsivežti. Tai su stalažas patogia. Pasistatė, palipa, susuka. Ten tom vėlindą prisukom, kai patrešus biškį, bet da iššovėm porą varštų, kad nenukrestų šalin. Ir laikos dabar jau tvirta viskas. Čia buvo prūca, nemūrudos stovėtų. O čia prūda nebuvo, nikados. Ves spėj viską ir užlėjus žiaurę. O, šlibinų Venecijai. Čia užpelta, visur užpelta. Čia vėl viskas užpelta. Bet pas mus danėti apžiaurė, kaip karteno į Kretingo. Tai pas mus tik tas dalina, kur daubis bautain ir užpil visur. Vo, prisibazavom naujo veito, prisimetėm salažų. Kopič dar reikės man šiandien. Naujas projektukas. Welcome.
Čia reiks pakeisti ten viršaus stogą ir ten šonį, kur matos tas stogėlis. Čia čerpis uždėtas, tai čia nieks nesidarys, o ten viršau užsidės skarda. Fasadą šoną susitvarkys čia, kurį lentelis, ten kurį lentelis, žodžiu. Turės persikalti iš naujo, apsišiltinti beškį ir bus ledų krūva. Medienas beškį, beškvarštų, plevelis, makaroniuką veitos to jau. Ir bus va tokį dangą. Komo, kapan vadinas, kamo, komo, žodžiu. Va šitokia skardytės. Gal ir gražiai atrodys. O mes dar lekame vien veitelį, beškį pasikrapštyti kokį pusvalandok ir bus šiandien viskas. Nu ir ką, draugai, po darbų jau šiandien. Gana, penktadienis, žiaurė trumpa diena iš tikrųjų gavos. Bet, kaip saka, niekur kitur nebestartausiam jau šiandien, nes kontų čia jau po peitų, jau po pirmos, tai važiuoti savaitgaliauti, kaip saka. Pasižaidėm ten. Susitvarkiau dar vien mini halturkelį ir, sakykime, kap ir laisvas. O ryt nežinau, galvoju, gal reiks važiuoti beškį pasidarbauti pas mamas, bet dar tiksliai nežinau. Bus matyti, dar tur nuvažiuoti, pasimatuoti vien objektus, skaičiuoti reksamats, tai šeštadienis bus irgi užimta dein. Statybininkam švenčių daugi nebūna, nebent sekmadienis tik tas. Yra kaip yra, toks gyvenims, kaip sak, patys senom pasirinkom, patys tokį darbą norėjom dirbti, tai ir dirbam. Va, iki greit, kaip sak, susitikėm. Labas, šiandien šeštadienis, norit sužinoti, ką Valentin skaičiau nuo objektus. Sledam muzončiką ir pajekali. Kiaušinį šitas, jei norit, galim užkausti. Ir tu susirašt bau nuožės, įsimatauti objektų, tai va, stogas, sienos, papildomi darba visi. Na ir dabar jau sėdėsiam ilgai ir nuobodžiai. Bet ko nepadarysi už pinigus, ne? To gali padaryti už didelius pinigus. Ne, juokau, viskas tvarkelį, žodžiu. Varau, užsiimčinėjant, skaičiavim darbas. Sekmadienis. Mamai darbin vis pasavis. Modestėlis ruošas kitim darbam. Vedu su man, turėjom savo darbą. Reikia sutvarkyti šitą langelį, apdirbti. Su polistirolį paskiau nuarmauti. O kon tu modestais daryti? Ką? Ai, ton tu keis longą, čia apačio, ne? Žalti pamat sutrukinėjais. Mašinuką per veselių, tą brigadierius gaidys un gatvės tau. Ardos jau. Ardos sklepi. Gausi žulis nuravėti nuo palongis. Vajėjo. Kondara? Ruoš vyram cepelinų. Įtraukiam į laimį šeiminį vlogėlį. Atsimink, šitas brolis, kur nežiūr mom video į laikų nespauda. Pridaus aš tavim tu jo. Čia neštus rostus. Kur on čia buvo? Ai, čia, tai ažuliuko čia. Un žauliuką. O kokie. Reiks susinešti, kitaip į malkas anei pavars. Žaltytė apie visų šlapą apkirmiai. O čia da keika žulų gol. Kiek vakalėlį. Tokių ažulų. Kom tu keikys? Šita koks klutis ant žaulėnis gol. Gal man prastuma man kam nors? Kon tu čia išsipjausi šanų? Jau 2 metus svet pjaunam iš šanų. Na. Tu jau iš tų 4000 subscriberių sakys, gal gali man parduoti šitos ažulus. Kokie, o rimta žuleliai. 700, 800, kiek čia galėjom prašyti už tus ažulus. Neįsivaizdau, nu net. Na. Ne, ilgi po 2,5 metriuk. Tai gal ir ilgesnė, į 3 metrę.
Konsoks. Kur tu nu čia dėsi? Radiatorių. Ai, radiatorių gal įtiks. Kabutė. Suinstaliavome langelį, bet čia aišku, čia reiktų padaryti atburtauti, atkasti, dėti trapą kažkokį vandeniu nubėgti, kad čia išbėgtų, ten šulinys tuliovį. Nu, bet čia yra kaip yra, kaip saka. Čia irgi parodysiam, kaip neturėtų būti apdirbti lunga. Sudėjom polistirolį, apklijavom, prisitrins, aptinkausiam. Tai bus tam kartau gera. Dėl to žmonėm aš įsakau, jeigu man saka, padaryk kapsavei, sakau, ne, aš geriau kapsavei nedarys, nes patys matot, kapsavei daryti. Tai neprašykite, sakykit geriau, padarykite taip, kaip priklaus, kaip maniai. Nu, nors kalidorių mama padarėm, ne kapsavei. Čia jau pasistengiam nudušys. A gali filmuoti pas tais trubą? Kur tu mus paskiau dėsi? Kur? YouTube. Į YouTube? Šitą visą užkondą matos. Manis dės durėlis, iki atpais, kad atsidaryt. Vienišą senjorę turim, kuri ieško vienišo darbingo vyro. Katras galėtų bent jau Ducha iška. Darbam apdirbti. O, kleckiuko. Jau verda, ne? Nu, duska, ne. A tai neiška, niek. Nu, gal, ale. Nu, pagalvo gerą, dar turi progų pasireikšti, pasakyti. 15 sekundžių lėktavai. Nu, ko, kleckų privalgėm, sotus, darbą kaip ir nudirbti, galiam, aš panau šiandien išrinkti ir loterijos laimėtojai, kas laimėjo Bosch suktoką, jeigu pamena toj loterijai. Tai keliaukiam teisę ir į tom procesą, išrinkiam vieną laimingoj ir dausiam jums žinoti, ką reikės elgtis jums toliau, kad atsimti ton suktoką. Viskas paruošta procesi, suktuks padėti sveito, komps įjungts. Tai susiraskiam va video, ventiliuojamas fasadas 4, skelbiu konkursą, nusikopinam nuorodą, čia galėjom uždaryti ir įkelkiam čia, kur ir įklijuoti. Nužiūram fetch. Aha, allow duplicates, duplikatų neleidam, kad nebūtų taip pat pasikartojantis. Pažiūram, kas čia, custom filter, cryptocurrent, ne, čia nieko nedarom, anything goes. Continue. Ir suskaičiaus visus jūsų komentarus. Ir 1, 2, 3. Pick a winner. Ar matote, noriu Bosch'o. Paulius KR. Tai žodžiu, galėsi susisiekti su manim asmenišką ir aptarsiam išsiuntėjimą visą procesą. Gali parašyti man žinutį asmenišką į Facebooką Valentas Bidva arba per VB statybą Facebooką gali parašyti, o galėsi gal ir pušiau video parašyti, kaip sak, tada susitiksiam ir aptarsiam visas padavimo sąlygas. Tai va, sveikinu!